Sveiki, šiandien mes sveikiname su jumis iš Panemunės Šilo, kuriame yra įsikūręs ir Kauno tvirtovės 3 skyriaus amunicijos sandėlys, kuriame ir vyko šio žygio registracija. Čia dalyviai galėjo pasirinkti tarp 20 ir 30 km distancijų ir tuo pačiu ir buvo QR kodai, kur nuskenavus galima turėti trasą ir telefone. O čia ir linksmai nusiteikę mūsų žygeiviai. Labai smagu buvo matyti taip pasipuošusių dalyvių. Na ką, ir leidžiamės į kelionę. Vos tik startavus mus pasitinka skirtingų trasų žymėjimas, o čia gavom dar ir žemėlapį su visom panoraminiam vietom ir tuo pačiu dar buvo žaidimas, reikėjo žodį surasti. Tai taip ir žygiuosim ir grožėsimės Kauno panoramomis. Na ir kur surasi gražesnę vietą startuoti nei pačiam Panemunės Šile. Kadangi trasa vedė per Gandrų alėją, tai čia buvo ir medinių tokių skulptūrų gražių. Kadangi buvo vietų, kur buvo ledo nemažai ir buvo ir įkalnių tokių, tai reikėjo duoti ir vieni kitiem ranką padėti. Šis organizatorius mėgsta iššūkius, tai davė mum į 3 mergelių tiltą ir lipto nuo jo, štai tokia atsiveria nuostabi panorama. Ir to įlipsim į šį balkonėlį ir dar iš jo viską parodysim. Štai vaizdelis iš balkono, tikrai nuostabu. Kadangi tai buvo pirmoji panorama pažymėta žemėlapyje, tai čia buvo ir savanorės kartu, kurios mum dėjo štampus ir dar davė saldainių ir vandens pasipildyti buvo galima tuo pačiu. O apie šį pavasario iššūkį papasakosime daugiau gale video. O čia ne šiaip paprastas parkas, bet trasa vedė pro Kauno tvirtovės dešiniojo Nemuno kranto centrinio įtvirtinimo reduto teritoriją, kurioje buvo galima rasti ir kapus skirtus vokiečių karo belaisviams, bei kryžių skirtą suvalkiečių sukilimo streiko dalyviams atminti. Na, o pagrinde tai tikrai įdomi vieta čia su tokiais pylimais aukštais. Buvo kai kurių vietelių, kur teko gatvėmis eiti, bet nebuvo jų labai daug.
Na, o čia, nors ir neoficialiai pažymėta žemėlapyje, bet kur nesustosi ir nepasigrožėsi tokiu vaizdu. Toliau mūsų maršrutas vedė pro Aukštųjų Šančių ąžuolyną. Labai patiko, kad organizatorius taip apgalvojo maršrutą įdomiai, nes trasa buvo tikrai vaizdinga. O antroji mūsų panorama buvo ne kur kitur, Aukštųjų Šančių parke ant piliakalnio. Ir šį čia dar galima netgi rasti Romuvos švenčių kalendoriuką. Na, o ant šio piliakalnio užlipti čia buvo iššūkis, nes tikrai buvo slidu. Tai tiek užlipti, tiek nulipti, čia buvo reikalų. O čia vaizdas, kuris atsiveria nuo piliakalnio viršaus. O kad būtų įdomiau, dar buvo sugalvota ieškoti va tokių va skaičių su raidėm ir susidėjęs žodis paskui. Na, čia kaip gražiai buvo papuošta, tiesiog negalėjau nesustoti ir neįamžinti. Širdis džiaugiasi matant taip gražiai pasipuošusias šventiškai dalyves. O čia ir žygeivis šuniukas su trispalve tuo pačiu. Kadangi šis žygis yra organizuojamas Lietuvos karių uniformos muziejaus, tai ir fortų būna nemažai. Kaip smagu matyti šitaip gražiai šeimyniškai nusiteikusius žygeivius. Na, o čia tikrieji pavasario ženklai. Iššūkių tikrai netrūko trasui, buvo ir tokių nuokalnių statesnių, kur reikėjo net bėgom nubėgti, ir tokių tešlynių, kur labai buvo slidu. Na, bet pati trasa tokiais upeliais vedė, tikrai labai gražiai ir įdomiai sugalvota. O čia buvo visko, buvo ir laukais ėjom, ir per tokius daugiabučių kiemus. Na, o kai trasa veda per tiltą, tai kaip nesustoti, neįamžinti aplinkui esamus vaizdus. Dar vieni šventiškai nusiteikę dalyviai. Netrūko ir tokio išskirtinio dizaino pastatų pamatyti. Na ir štai priėjom trečiąją panoramą. O čia stovi ir gražiai papuoštas kryžius ištremtiems Lietuvos gyventojams atminti. Dalyviai ir toliau nenustojo stebinti savo originalumu. Su gimimo diena. Well. Čia išsiskyrė trasos 20 ir 30 km, 20 ėjo žemyn, laiptais žemyn į miestą, o mes, kas ėjom 30, ėjom atgal per viršų.
Na, o čia beeinant galima buvo pasigrožėti ir tokiom panoramom. Dar viena dalyvė originaliai pasipuošusi. Na, o čia vaizdelis tiesiog nuostabu. O čia į dangų stiebiasi Lietuvos radijo ir televizijos centro bokštai. Toliau trasa mus vedė per Vytauto parką, kur netoli prieisim ir 4. panoramą. Ir štai koks įspūdingas vaizdas atsiveria nuo 4. panoramos. Čia, pajuokaujant, galima pasakyti, kad kažkam iš žygeivių buvo per šilta. Toliau paėjus kitame parkelyje radom tokių skulptūrų ir meniškų dirbinių įdomių. Toliau kelionė mūsų tęsiasi per Žaliakalnio gatveles, kur buvo netgi ir tokio įspūdingo dizaino pastatų pamatyti. Ir čia prieš mūsų akis atsiveria Kauno Kristaus prisikėlimo bazilikos vaizdas ir tas aukščiausias bokštas yra net 70 metrų aukščio. O ką mes čia veiksime, pamatysite. Ir šičia buvo ir savanoriai linksmai nusiteikę, ir saldainių buvo, ir štampukus gavom. Na ką, užeikime į vidų ir pradžioj apžvelkim, kaip viduj viskas atrodo. Na ir kaipgi kitaip, jeigu be panoramos įspūdingos, kuri bus net 30 metrų aukštyje, organizatorius sugalvojo tikrai labai įdomiai. Verta paminėti, kad viskas buvo suderinta su klebonija ir žygeiviams tai nieko nekainavo. Na, o čia tiesiog pasimėgaukite šio vaizdu iš jau 5. panoramos. Na, o nusileidus vėl ant žemės, žymėjimas mus veda centrinėmis gatvėmis ir čia matome, kad reikės eiti netgi per požemines perėjas. Žymėjimo čia buvo išties nemažai. O nuo čia atsivėrė ir 6. panorama. Ąžuolų kalne 1922 metais pradėta statyti buvo Kauno meno mokykla. 1924 metais skulptorius Vincas Grybas mokyklos sklypą juosiančiai tvorai papuošti sukūrė pelėdų skulptūras, dėl kurių vėliau ir visas kalnas imtas vadinti Pelėdų kalnu.
Na ką, pasigrožėję vaizdais iš jau 7 panoramos, judame toliau. O čia Kauno Švento Mikalojaus Benediktinių bažnyčia. Toliau sekam rodyklės, o rodyklės veda ne kur kitur, o link Kauno centro širdies. Pakeliui beeinant buvo galima pasigrožėti ir kaip atrodo Kauno šventų apaštalų Petro ir Povilo arkikatedros bazilika. Bei žinoma, kaip neįamžint mūsų Kauno miesto širdies rotušės. O šalimais stovi Kauno Švento Pranciškaus Ksavero bažnyčia. O čia žymusis vadinamasis Perkūno namas. Kaip matot, šis žygis pilnas kultūros, o toliau mūsų žygis tęsiasi per Aleksoto tiltą, nuo kurio atsivėrė ir Vytauto didžiojo bažnyčios vaizdas bei Nemuno panorama. Kaip matom, žymėjimas visur rodo, kur reikia eiti. Čia 8 mūsų panorama artėja. O iki jos nusigaut buvo 2 keliai. Pirmasis kelias buvo šiuo funikulierium legendiniu užkelti nemokamai dalyviams. O sekantis kelias šiek tiek sunkesnis, laiptukai. Na, ką pasirinko operatorius, patys matote. Ir štai koks nuostabus vaizdas atsiveria nuo mūsų jau 8 panoramos. O čia apsidairius buvo galima rasti ir tokių meniškų dalykų aplink. Na, o toliau mūsų kelionė tęsiasi štai tokiais metaliniais laiptukais. Nors aš Kaune jau gyvenu tikrai labai ilgą laiką, bet tai, kokių vietų sugalvoja šis organizatorius. Na, čia tikrai yra kažkas išskirtinio ir jums patiems reikia tai patirti. Čia dar viena unikali vieta, kur buvo galima rasti tokių labai įdomių vingiuotų siaurų takelių ir su įkalnėm įvairiom, ir čia šaltinis buvo to pačiu. Bei žinoma buvo galima rasti ir dar daugiau įspūdingų fortų. O čia dar viena labai įdomi vieta – Lakūnų sodas. Pro šiuos metalinius vartus įėję, čia buvo toksai parkelis ir tuo pačiu čia bus mūsų 9 apžvalgos vieta. Ir čia matome skirtingus žymėjimus, tai reiškia nuo šios vietos susilieja mūsų trasos, ilgesnė ir trumpesnė. O nuo čia atsiveria įspūdinga panorama. Ir jeigu pažiūrėsite, ant sienos yra senų metų nuotraukos. Na, o šioje vietoje mane tikrai nustebino, nes vedė trasa per tokias vietas, kur tiesiog atrodo, kad laikas sustoja.
O toliau mūsų laukia botanikos sodas. Tai iš tikrųjų įspūdinga vieta. Na, tikrai pasakysiu, kad jau ne pirmą kartą dalyvauju, bet vis sugalvoja kažką naujo ir įdomaus. Tai palei tvoras reikėjo eiti, kur labai siaura, tai tokios nuokalnės buvo su gražiom panoramom, tada takeliai tokie siauri. Na, išties, labai įdomus maršrutas. Na, o čia laukia dar viena labai įdomi vietelė, nes užlipus šiais laiptukais reikėjo ne tik pereiti šiais geležinkelio bėgiais, bet reikėjo pralysti būtent per šį tarpelį, tarp šios tvoros. Tai tikrai buvo įdomu. Na ir žinoma, kaipgi neaplankius Napoleono kalno, kitaip tariant, Jiesios piliakalnio. Lipam laiptukais, parodysim, kaip viskas atrodo. Ir štai 10. panorama. Taip pat ant šio piliakalnio buvo galima rasti ir tokį informacinį įdomų stendą. Kol dar labai nesutemo, judame toliau, o nuotykių dar čia bus. Ir čia tokia vietelė labai įdomi, kai reikėjo pereiti šį griovį. Na ir toliau mūsų laukia vaizdai iš Jiesios landšaftinio draustinio. Čia iš tikrųjų nuostabi vieta ir organizatorius buvo sugalvojęs tiesiog eiti šitais takeliais palei šitą upelį. Ir čia buvo ir slidžių, tokių statesnių nuokalnių, tai čia buvo tikrai daug iššūkių. Taip pat netrūko ir tokių vietų, kur reikėjo perlist po medžiais. Čia irgi tešlynės buvo nemažai. Tai čia kojos tiesiog slydo į šoną, neišėjo net normaliai pastovėti. Ir kaip matot, visur vienas ledas. Na, o čia pažiūrėkit, kokio yra statumo Jiesios šlaitai. Na ką, lipame į viršų ir artėsime prie jau 11, paskutinės įspūdingosios Jiesios panoramos. O čia ir sutikome ir daugiau linksmai nusiteikusių ir šventiškai pasipuošusių dalyvių. Ir štai ta 11, paskutinė panorama. Pažiūrėkite, kokio statumo čia yra šlaitai ir čia vaizdas išties užburiantis. Na ką, pasigrožėjome vaizdais, o toliau iššūkius. Nes čia buvo ir įkalnių, ir nuokalnių. Ir iš tikrųjų, kaip ir minėjau, buvo vienas ledas daug kur. Tada organizatorius, norėdamas suteikti mum gražių vaizdų grįžtant, jis sugalvojo, kad mum reikia eiti palei Nemuną. Ir čia buvo išties labai graži ir įdomi vieta.
Saulei besileidžiant su šiais linksmais žygeiviais žygiuojame link finišo ir šis keturkojis žygeivis tikrai nusipelnė medalio. O čia ir paminklas Jonui Basanavičiui atminti. Ir štai ir išsvajotas finišas, pažiūrėkite, kaip gražiai buvo viskas papuošta. Ir kiek širdies čia įdėta daug. Finišavusių dalyvių laukia loterija, kurie galėjo laimėti registracijas į šį pavasario iššūkį, kuriame galėsite rinktis tarp 40, 50 ir 100 km distancijų. Komentaruose paliksiu nuorodą, kad būtų galima sužinoti viską daugiau, o finiše dar laukia grikiai, arbata, buvo viskas super. Tai sveikinu visus sudalyvavus Lietuvos kariuomenės uniformų muziejuje organizuotam žygiui kovo 11 Kauno 11 panoramų. Šiemet mes pasiūlėm jums pažvelgti į Kauną iš viršaus ir pasigėrėti panoramų. Mes pasistengiam, kad jums būtų nelabai patogu eiti ir būtų iššūkių, bet ačiū, kad sudalyvavot, kad visi grįžot, kad laimingai grįžot ir tikimės jūsų kituose žygiuose. Taip pat visi finišavę gavo štai tokius išskirtinius diplomus. Taip pat rekomenduoju tikrai pasekti Kauno žygeivių klubą bei Lietuvos kariuomenės uniformų muziejaus puslapius, nes ten rasite tikrai labai daug įdomios informacijos ir apie ateinančius žygius tuo pačiu. Taip pat ačiū Dariui dar kartą už šį nuostabų žygį ir ant galo jūs paliekam su šio viso šventinio renginio įamžintomis nuostabiomis fotografo nuotraukomis, kad parodytume jum, kokia čia didelė šventė vyko tuo pačiu, kol mes žygiavom. Taip pat šiame kanale, jeigu kas dar nematė, tai galima rasti ir Lietuvos karių keliais video to pačio organizatoriaus, pamatysite, kiek ten nuostabių nuotykių buvo. Ir atsisveikinu su jumis iki kitų kartų.